Taigi, rašo Giedrius, ten va yra, kur man rankos bandau patakyti kamerą. Kitos rankos reikia. Ai va, va toks va, didelis labai laiškas, labai ilgas. Ir ten daug klausimų, aš pabandysiu viską šiek tiek sutrumpinti, tai yra klausimų sutrumpinti, atsakymų netrumpinsiu. Žiūrėjau, situacija yra tokia, kad Giedrius laikosi dietos, jam reikia numesti nemažai riebalų. Ir jisai klausia apie maksimalų pakartojimų skaičių, apie intensyvumą, super serijas, ar tai veiksminga, kiek smarkiai reikia mažinti pratimo metu naudojamus svorius. Taigi, Giedriau, jeigu laikydamasis dietos ir bandydamas sudeginti riebalus, jūs tuo pačiu metu norite ir išlaikyti jau turimą raumeninę masę, labai smarkiai keliamų svorių mažinti nereikėtų. O tiesą sakant, netgi reikėtų stengtis juos išlaikyti tokius, kokie jie yra, tuo metu, kai raumeninę masę auginate. Ir aš pas ruošdamasis varžybom nemažinu svorių ir neatlikinėju milijono pakartojimų, dirbu su tais pačiais svoriais, su kuriais dirbu augindamas raumenų masę, na, tiek kiek jinai man auga. Ir tai darau iki pat, faktiškai iki pat varžybų, iki tol, kol lieka kelios savaitės iki varžybų, ir tik tada, kai organizmas labai yra išsekęs, tik tada jau keliami svoriai automatiškai sumažėja. Va. Bet sąmoningai pačiam daryti to nereikia. Tai neveiksminga dėl to, kad sumažinus keliamus svorius ir laikantis dietos, prarasite dalį sunkiai uždirbtos ir užaugintos raumeninės masės. Ar verta tuo metu naudoti super serijas ir kažkokius kitus intensyvumo, padidinto intensyvumo metodus, kaip tarkime dropsetai, arba kas ten dar yra, nu super serijos ir dropsetai yra dažniausia naudojami metodai. Taip verta, jeigu jūsų fizinis pasirengimas yra pakankamai aukštame lygyje, jeigu jūs galite tokio intensyvumo treniruotę patemti. Žinoma, naudojant super serijas, keliami svoriai bus dar šiek tiek mažesni. Ypatingai, jeigu naudojate super serijas, tai yra kartu atliekate du pratimus, du arba kelis pratimus tai pačiai raumenų grupiai. Antra klausimo dalis būtų apie kardio. Ir jisai sako, kad Giedrius sako, kad jisai daug skaito ir ten randa skirtingas nuomonės. Ir klausia manęs, koks būtų optimaliausias naudojimas kardio, tai yra kokį įrankį naudoti ir kada tai daryti, ar prieš treniruotę, ar po treniruotės. Aš pas asmeniškai atlikinėti kardio krūvį sporto salėje nemėgstu. Man tai yra nuobodu ir aš kardio krūvį dažniausiai atlieku eidamas lauke. Aš užsidedu ausinuką ir turiu savo mėgiamą muziką ir einu greitų tempų lauke. Jeigu vis dėlto reikia atlikinėti salėje, aš rinkčiausi steperį. Ir tiek kartų, kiek atlikinėjau kardio krūvį salėje, tai visus tuos kartus atlikinėjau ant steperio. Vis tik steperis, mano manimu, yra pas efektyviausias būdas atlikti kardio krūviui. Na, merginom ypatingai, jeigu kažkur iš merginų dar šitą video žiūri. Kokiu metu kardio atlikti? Kardio aš siūlyčiau atlikinėti kaip atskirą treniruotę, atskirą nuo treniruotės su svoriais. Turiu minį, idealus variantas būtų, jeigu atliktumėte dvi treniruotės per dieną, viena būtų kardio krūvis ir viena treniruotė su svoriais. Žinoma, tai yra gan didelė prabanga ir ne visi turi tiek daug laisvo laiko. Ir aš retai tiek daug laisvo laiko turiu. Tada tokiu atveju geriausia daryti kardio po treniruotės. Ne prieš treniruotę, bet po jos. Prieš treniruotę galima atlikti trumpą apšlymą, 10-12 minučių to visiškai užtenka, padirbti su svoriais ir po to dar atlikti maždaug 20 minučių kardio krūvį. Jeigu kardio krūvį darote atskirai nuo treniruotės su svoriais, tai optimaliausia jo trukmė būtų 40-45 minutės, maksimali būtų valanda. Ilgiau negu valanda to daryti nereikia. Ir tada dar trečia klausimo dalis, dar vienas klausimas, tarsi, kurį uždavė Giedrius, tai būtų apie druską. Ir jis rašo, įdomu, ar laikantis dietos reikia ją visiškai išimti ar riboti, nes greitai pabosta virtos krūtinėlės skonis ir kaip ten su vandens užlaikymu ir taip toliau. Taigi, jeigu jūs tik tai laikotės dietos, norite būti sveikesnis, gražesnis, bet nesirengiate
lipti į varžybų sceną, jums visiškai atsisakyti druskos nereikia, visiškai nėra prasmės tą daryti. Netgi tada, kai ruošiamasi varžyboms, tai visas pasirengimas neturi būti be druskos. Druską iš organizmo galima pašalinti per 3-4 dienas. Tad netgi ruošitės kažkokiai fotosesijai, kažkokiam startui, atostogam, ar nesvarbu kažkokiam įvykiui, ar atsisakyti druskos galima likus savaitei iki to įvykio. Per tą laiką visiškai laisvai spėsite tą druską ir vandenį, kuris yra poda, kurį tą druską užlaiko išplauti. Žinoma, jeigu riebalinis sluoksnis jau bus minimalus, tai bus jisai iki galo sudegintas. Jeigu riebalinis sluoksnis dar likęs, tai ar pridėsi druskos, ar visiškai ją nuimsi, didelio skirtumo nebus, vis tiek dar neatrodysi gerai. Pirmiausia, reikia sudeginti riebalinį sluoksnį. Ir tada taip pat dėl vištos krūtinėlės, tai čia ta pati tas pasisakymas, jeigu jums nereikia lipti į sceną po savaitės, tai nebūtina tą sausą ir neskanę vištos krūtinėlę valgyti. Tada naudokite šiek tiek druskos, naudokite daug prieskonių. Prieskonių iš viso galima naudoti tiek, kiek norite, dėl to, kad prieskoniai, turiu minėtas visas žolės, šakneles, kankorėžius, sutrupintus, smulkintus ir taip toliau, jie visiškai neturi kalorijų. Jie niekaip negali sugadinti jūsų dietos, jie tik tai gali padaryti maistą skanesnį. Ir šiek tiek dar padėti lengviau ir geriau ir greičiau jį pasisavinti. Na va, viskas.